Labas vakaras. Kabelinė televizija AVA kviečia pasižiūrėti penktadienio balandžio 1 dienos žinias. Į Rūklą atvyksta Vokietijos karių ir technikos grupė. Saulius Jakimavičius paskirtas žemės ūkio viceministru. Jonavoje pristatytas socialinis tarptautinis projektas. Šiaulių kuopos pristatymas Lietavos mokykloje. Penktadienio pamokslas. Pratyboms į Lietuvą šiemet atvyksta per 600 Vokietijos rotacinių pajėgų karių. Stiprinant NATO sutartas atgrasimo priemonės Baltijos regione, bendroms pratyboms ir mokymams šiemet į Lietuvą per kelis etapus atvyksta per 600 Vokietijos rotacinių pajėgų karių ir keliais šimtais karinės technikos. Kovo 30-ąją balandžio 9-ąją dienomis atvyksta pirmoji Vokietijos karių ir technikos grupė. Lietuvą pirmieji Vokietijos rotacinių pajėgų kariai ir technika pasieks orlaiviais ir geležinkeliu. Vokietijos kariai bus dislokuoti Lietuvos kariuomenės mechanizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas Kunigaikščio Vaidoto mechanizuotojame pėstininkų batalione Rūkloje. Pratyboms Lietuvoje vokiečiai atsigabena pėstininkų kovos mašinas Boxer, šarvuotus žvalgybos visureigius Fennec ir šarvuotus transporterius Fuchs. Taip pat kita technika. Karinės transporto priemonės iš Vokietijos bus gabenamos geležinkeliu iki Šeštokų, iš kur kolonomis vyks savo eiga į Rūklą. Kariuomenės atstovai prašo vairuotojų supratimo dėl galimo eismo sutrikdymo ir informuoja, kad didžiausias transporto judėjimas maršrutu Šeštokai Marijampolė Kaunas Rūkla bus balandžio 3 dieną. Karinės technikos kolona sudarys apie 100 transporto priemonių. 12 metų darbo partijoje stažą turintis Saulius Jakimavičius paskirtas žemės ūkio viceministru. Jis kuruos eksporto sritį, tarptautinį bendradarbiavimą, žuvininkystę bei perims kitus darbus. Šiandien mūsų studijoje svečiuojasi jonaviečiams gerai pažįstamas Saulius Jakimavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Na ir iš karto puolame sveikinti su naujomis žemės ūkio viceministro pareigomis. Sveikinam. Ačiū labai. Na ir sakykit dabar, pirmas klausimas, už ką būsite atsakingas, kokias rytis kuruosite? Mano kuruojamos rytis dabar šiek tiek pasikeitė, negu kai aš dirbau patarėjų žemės ūkio ministro. Dabar aš kuruosiu ekonomikos departamentą ir Europos reikalų ir tarptautinių ryšių departamentą. Kas susiję, taipogi mano kuruojamos rytyje bus nacionalinė mokėjimo agentūra, maisto veterinarijos tarnyba ir dar keletas žemės ūkio ministerijai pavaldžių įmonių, tame tarp ir tą rinkos reguliavimo agentūrą. Mhm. O sakai, dabar, tarkim, tapus viceministru, iš karto jau nurodoma, kokios rytis bus jums pavaldžios, į kokias rytis reikia atkreipti dėmesį. Ar jūs savo nuožiūrą galite pasirinkti pagal savo kompetenciją, kam vadovausite? Ne, tvarka yra tokia. Ministras savo įsakymu yra suskirstęs keturiems viceministrams kuravimo sritis. Šiuo atveju, teoriškai gali ministras perskirstyti kuravimo sritis kitiem ministram, bet kadangi jau dabar buvo visi viceministrai dirbo seniau, savo sritis įsidirbė, įsikuravę, tai jau man buvo tos sritis pavestos atsistatydinusio visi ministro kuruoti. Sakykit, ar jaučiatės stiprus, ar esate kompetentingas, turite žinių šiose srityse, ar pavyks sėkmingai darbuotis? Pavyks. Kompetencijos niekada nebūna per daug. Negali sakyti, jeigu žmogus sako, kad aš jau žinau viską, reiškia, jisai nežino nieko. Aš kada pradėjau darbuotis patarėjų, tai taipogi būdavo pirmus kelis mėnesius mėgodavau po 4-5 valandas per parą, nes buvo daug dokumentacijos, su kuria reikdavo susipažinti. Praėjus kuriam laiko tarpo, aš jau žinodavau parengtą dokumentą, visus lydinčius dokumentus aš susidaro ir man būdavo daug lengviau priimti galutinį sprendimą. Dabar atsiradus nuo jums rytims aš vėl dabar mėgau po 4-5 valandas per parą, daug skaitau, bet manau, kad po keleto mėnesio aš jau galėsiu sakyti tiksliai, kad aš jau žinau labai daug. Stiprus. Esu stiprus, tai pakankamai. Tai kiek jau praėjo laiko? Savaitė, 2 mėnesiukas, vienas, kai esate viceministru? 2 savaitės. Beveik, beveik 2 savaitės, taip. Miego trūkumas jaučiasi. Jaučiasi miego trūkumas, bet aš visiškai dėl to nepergyvenu. Bet vis tiek galite apžvelgti dabartinę susiklošiusią situaciją. Vis tiek jau per 2 savaitės spėjote susipažinti. Žemės ūkio ministerijoje vis tiek nebe naujokas. Tai šiek tiek mūsų jonaviečiams, na, ta tokia situacija. Mes jau stebim irgi ir tą visą žiniasklaidos priemonėse skaluojami pienininkai. Galiu pasakyti, pienininkai trečiadienis, turbūt taip buvo susirinkę visi pienininkai. Mitingą prie žemės ūkio ministerijos, ten daug žmonių suvažiavo. Žinot,
Nu, gal negražu taip sakyti, bet vis tik yra, tai yra visiškas politikavimas. Tuožiavę žmonės, aš pats mačiau einančius tos, kurie kelia reikalavimus ir didėjai pieno gamintojai, kurie ir taip gauna gerą kainą. Sugiutavę, kad eitų, rėktų, triukšmautų tie mažiai pienininkai, kurie turi paprasčiausiai kooperuoti, susidaryti konkurenciją šitiems didiesiems pieno gamintojams. Ir problemus spręsia savaime. Mačiau, buvau tą mitingį, atvažiavę, buvo jonaviečiai. Nu, keli buvo pienininkai, a kiti iš kitą ūkininką pažįstų, jis to gyvenimo bulvės augino. Atvažiavę šaukia apie pieno problemas. Vis tiek. Vis tiek jis šaukia. Na, palaiko. Palaiko, taip, palaiko, bet palaiko pagal komandą. Kažkas pakelia ranką, dabar švilk, dabar rėk, dabar plok. Žmonės tenkiasi, šiaip gana nebloga, režisūra buvo gana nebloga padaryta, bet tai yra režisūra ir... Tikrai gerbiu tos pienikus, kurie tą pieną gamina, jiems tikrai situacija nėra lengva, aš dievė nenoriu iš jų tyčiotis ar kažkaip kitaip jūs įžeisti. Bandome priimti visus įmanomus sprendimus ir dabar buvo susitikimas trečiadienio vakarą, tai būtent buvo susitikę trijų Baltijos šalių, aš dalyvau tame susitikime ministrai žemės ūkio su Europos komisaru Hoganu, aiškis, ir buvo būtent sprendžiamos tos pieno kainų problemos. Negaliu detalizuoti, kadangi tai vis tik yra išdalės konfidenciali informacija, bet eurokomisaras pažadėjo, kad artimiausių metų tam tikrai sprendimai bus priimami. Mm. Na, o dabar šiek tiek norėčiau paliesti linksmesnę temą. Žemės ūkio paroda AgroBalt. Tenka taip. Kaip tik irgi dalyvauti. Na, sakykite, kas galėtų patraukti mūsų jonaviečius būtent į šią parodą? Aš žinau, kad visiškai viskas. Visiškai viskas, kadangi tenais vien toj parodoj vaikštant, sakau, tenais akis raipsta nuo gero maisto išdėlėtų pavyzdžių, rankdarbių įvairiausių kitų liaudės meistrų pagamintų, senovinių būdų pagamintų. Na, turbūt technika irgi žemės ūkio. Technika galbūt daugiau, nes tuo pačiu metu vyksta dvi parodos, tai yra ką pasėsi parodą, tai technikos daugiau čia technikos, tai ne tiek daug technikos. Gyvulių stendas yra labai didelis, didžiulė palapinė, reiškia pastatyta, ten atvažiavę tiesiog kiti miestiečiai, aš matome, miestiečiai žavisi, kad tiek daug karvių veislių, ten tiek daug vištų, gaidžių, avių, ožkų, triušių ir... Kad visko tiek daug. Visko tiek daug ir visi skirtingi tie žvėrės, gyvūnai, visi atrodo skirtingai. Vien sako, įspūdis pažiūrė Lietuvos sunkusis arklys, ką reiškia, tas sustoja, tai turbūt kaip trys arabiški ristūnai, sadydžio atrodo tas. Na, tai žodžiu, reikėtų apsilankyti. Apsilankyti tikrai verta, sakau, ir man teko, toj parodos, teisybės sakant, atvarties iš jos ir atvažiavęs iš tos parodos. Esu... Kada eini su užsienio delegacijom, kada žmonės atvažiavę iš Europos šalių, jie ragauja tą maistą ir sako, fantastiškai skanus maistas, sako, mes tokio maisto pas save praktiškai neragaujame. Todėl, kad pas mus turbūt natūralus čia pateikta. Pas mus yra taip daugiausiai natūralus maistas yra. Ir iš tikrųjų dabar tą koncepciją bandoma, reiškia, daryti, kad va, tie mažieji gamintojai, jie nelabai, pavyzdžiui, galės konkuruoti su kitų valstybių, sakysim, tas pačias defras gamindami kažkokio, nes gal jos turėdami didesnę rinką, pagamins pigiau ar lenkas, ar vokietis. Bet tegul daro kažkokį išskirtinį produktą, ekskluzyvinio skonio, kad kas pritrauktų, tai jis gali kainą didesnį prašyti. Ir tas iš tikrųjų po trupučiuką lietuviai rinkui pasaulyje tvirtinasi. Kągi, dėkojam Jums už pokalbį, dar kartą sveikinam su naujomis pareigomis ir tikimės, kaip Jonavoje, jonavietis, apsilankysite dažniau ir pateiksite visą mums įdomią informaciją. Ačiū. Ačiū Jums. Kovo 31 dieną Jonavoje pristatytas jau tarptautiniu tapęs socialinis projektas Nebūk naivus kelyje. Mes nedraudžiam jums keliauti su vežėjais, surastais socialiniuose tinkluose. Mes norim, kad keliautumėte saugiai ir atsakingai, sako socialinio projekto įkūrėjas Mindaugas Jonušas. Tokiais žodžiais ketvirtadienį kovo 31 dieną prasidėjo oficialus socialinio projekto Nebūk naivus kelyje pristatymas Jonavos jaunimo centre. Socialinis projektas Nebūk naivus kelyje yra skirtas informuoti jaunimą apie tai, kad negalima keliauti bet kaip ir su bet kuo. O klai pasikliauti socialinio tinklo pasiūlymais vykti kartu gali būti itin pavojinga. Tarptautinis projektas Nebūk naivus kelyje atkeliavo į jūsų miestą šiai dienai. Nebūk naivus kelyje yra skirtas informuoti jaunimą apie tai, kad keliauti reikia atsakingai. Kad jeigu aš keliauju su pakeleivingu automobiliu autostradoje, arba jeigu aš randu
analoginį vežėją Facebook'e, kad negalima to daryti aklai. Tai yra pasiūlė, įsėdau, stabdžiau, sustojo, sėdu, ar ne? Ir tokie įvykiai parodo, kad Lietuvoje ne visada tai yra sėkminga avantiūra, ar ne? Arba ne visada teisingas sprendimas. Tai pagrindinis mūsų tikslas yra mokyti sąmoningumo, kalbėti apie tai, kad gyvybę reikia saugoti ne tada, kai iškeliauju, kad tai turėtų būti svarbu, išmokti teisingai komunikuoti su bendrojo pagalbos centru, nes apie tai, kad galima siūsti esamą žinutę 112, ne visi žino, o jeigu ir žino, tai nežino, kaip teisingai pateikti įvykį, kad tai paskui nebūtų, tarkime, kažkas to, ko nebuvo, ar ne, per nežinojimą ar neužtrauktų administracinės atsakomybės, nes tai yra baudžiama už išgalvotą įvykį, kas, tarkime, vakar, ką vakar mačiau jūsų televizijoje ir šiandien prisiminiau ir nusprendžiau, kad reikia kreiptis, ar ne. Tai to sąmoningumo netgi komunikuojant. Pasak tarptautinio socialinio projekto įkūrėjo, per 1,5 metų jau yra pasiekti tikslai, kurie buvo užsibrėžti dar projektui startavus. Mažeikių autobusų parko autobusuose, kurie vyksta po Lietuvą, savaitgaliais, o atostogų metu kasdien mokiniai pateikia mokinio pažymėjimą, gauna 40% nuo bilietų važiuojant iš miesto į miestą. Kitose mokyklose yra taip pat įvesta į mokinių elgesio taisyklės punktai bendrojo pagalbos centro parengti apie tai, kaip keliauti atsakingai. 15 šiai dienai Lietuvos miestų mes turime, kurie savanoriauja nuo 14 iki 50 metų amžiaus. Labai toks didelis, ne, skirtumas. Įvyko ir vyksta eisenos už gyvybę. Ir daugelis kitų smulkesnių mūsų iniciatyvų, kurios, tarkime, yra daromos kiekvieną dieną, nuolatos, net ir švenčių metu. Kaip sako projekto Nebūk naivus kelyje Kauno miesto skyriaus vadovas Ernestas Vaičikauskas, jau buvo pastebėjęs, kad jaunam žmogui mokykloje trūksta informacijos apie saugų eismą, kaip taisyklingai eiti per gatvę, kaip tinkamai įvertinti transporto atstumą iki žmogaus. Šis projektas yra svarbus mūsų vaikams ir mūsų aplinkai. Mes gavome iš švietimo skyriaus leidimą, kad galime eiti per visas mokyklas ir tiesiog vaikus mokyti, kaip teisyklingai keliauti ir kaip teisingai. Taip pat kai kurios Kauno organizacijos, ne kai kurios su dauguma, irgi taip pat gerai žiūri šitą mūsų projektą, ko anksčiau vėlgi nebuvo, nes tai tiesiog nesupranta, kas tai yra. Taip pat pradeda mokyklų vadovai teigiamai šitą dalyką žiūrėti, nes man pagaliau pavyko man išaiškinti, kad vaikai tai yra mūsų pagrindinis, kaip sakoma, tas pamatinis valstybės pamatas, kad reikia rūpintis vaikų saugumu ir kad tai jos reikia ugdyti mokykloje, o ne kažkur universitete. Tai manau, ko šitie dalykai pakukas ir pavyko. Ir dar pavyko gal ir pavyks gauti finansavimą šitam dalykui. Tai vadinasi, Kauno miesto savivaldybė jūs palaiko irgi? Jo, pakol kas taip palaiko ir aišku bandysim pasikasti iki Matijošaičio gerbimo mero, kuris manau tikrai palaikys, nes jis jaunimą labai stipriai palaiko, nes ir jo komanda yra labai jauna savivaldybė ir pats linkęs, kaip sakoma, jaunimui skiepyti tiek patriotiškumą, tiek saugumo jausmą, tai manau, kad pavyks mums irgi su juo susitarti gerai. Beveik prieš 2 metus startavęs projektas, Jonavoje taipogi jau turi skyrių. Jam vadovaus Eimantas Kuznecovas. Neoficialiai projektas startavo prieš 2 savaites, kai buvo pirmas vizitas su mūsų projekto pirmininku Mindaugu Jonušu. O oficialiai startavo šiandien, tai yra kovo 31 diena, ir nes įvyksta šio projekto pristatymas ir mes esame įsikūrę Jonavos jaunimo centrą. Tai čia turbūt dėl patalpų paieškos ilgėliau užtrukote pristatyti oficialiai. Na taip, patalpos buvo pagrindinė problema, kurią teko įspręsti, bet atsižvelgiant į jaunimo centro gerą valią, mes gavome šias patalpas susirinkimams ir tikrai oficialiai galime šiandien startuoti. Pagrindiniai galbūt tikslai Jonavoje ir Jonavos rajone būtų tai, kad nei viena mokykla, nei viena klasė nebūtų neaplankyta ir nesužinosi, kaip ką veikia šis projektas ir ko mes siekiame, ir jaunimą supažinti su keliavimu. Antrasis Jonavos skyriaus susirinkimas jau suplanuotas. Jis įvyks balandžio 5 dieną Jonavos jaunimo centre. Esu ne vienas skyriaus pirmininkas, turiu savo pavaduotę, tai yra Vytautę. Savanorių dar tikslo ir veiklos plano tikrai neturime. Planuojame susirinkti kitą savaitę ir aptarti visą veiklos planą.
ir tikrai kviečiame savanoriauti. Kas norit, kas gali, tikrai kviečiame, tikrai maloniai priimsime. Galbūt paviešinsi iš karto kažkokius tai kontaktus, ar kur reikia kreiptis, jeigu tarkim, tikrai žmogus nori savanoriauti, prisijungti prie projekto veiklos. Susisiekti su mumis galima Facebook'o puslapį, yra Nebūk naivus kelyje Jonavos skyriaus puslapis. Taipogi galite siūsti man privačią žinutę ir aš tikrai atrašysiu. Tai Eimantui Kuznecovui. Savo veiklas sparčiai plečiantis socialinis projektas Nebūk naivus kelyje labiausiai atviras jaunimui, linkusiems save atrasti savanorystėje. Projekte sukurtos palankios sąlygos atsiskleisti. Jaunimas kviečiamas savanoriauti miestų skyriuose, kuriuose kiekvienas randa veiklos nišą nuo informacinės skrajutės išplatinimo iki renginių organizavimo, veiklos spaudos tarnyboje, vadovavimo miestų skyriams. Pagrindinis tikslas yra mokyti savanorystės, kad visgi savanoriai yra gražų žmonės, kad savanoriauti yra verta, kad per savanorystę mes atrandame save, prasmingai leidžiam laiką, atiduodam save ir galbūt tie, kurie ypatingai tam jaunimui ir tai visuomenės daliai, kurie galbūt nėra įsilieję kažkur, tai yra puikiai galimybė nesijausti vienišiems arba, na, žinot, jokiausiai mažiau sėdėti prie interneto, o ateiti ir daryti kažką ir atrasti save, tai šitas pagrindinės nišos be visų kitų. Tai yra tai, ką mes veikiame ir tai, ko aš degu jūsų mieste, ko aš noriu, ką norime nuveikti. Ir visgi pusantrų metų mūsų žaugino, subrandino tam tikrą stuburą ir žaugino tam tikras veiklas, kuriomis norime pasirinkti su jumis. Susirinkęs Jonavos jaunimas susipažino su projekto veiklomis, galimomis sprendimo sėsti į pakeleivingą automobilį pasiekmėmis, bei sužinojo, kaip reikėtų bendrauti su bendruoju pagalbos centru ištikus nelaimiai. Projekto pristatymo metu su jonaviečiais bendravo pats projekto Nebūk naivus kelyje įkūrėjas Mindaugas Jonušas, projekto Kauno miesto skyriaus vadovas Ernestas Vaičikauskas, projekto Jonavos skyriaus vadovas Eimantas Kuznecovas bei Jonavos rajono policijos komisariato bendruomenės pareigūnė Larisa Paklina. Organizatoriai skelbia, jei esi atsakingas, prisijung prie savanorių komandos. Kitas susirinkimas planuojamas antradienį, balandžio 5 dieną, Jonavos jaunimo centre. Lietuvos pagrindinėje mokykloje surengtas pilietiškumo renginys, skirtas supažindinti jaunimą su jaunųjų šaulių veikla. Šiandien Lietuvos pagrindinėje mokykloje apsilankė Lietuvos Šaulių sąjungos Vytauto didžiojo antrosios rinktinės Jonavos 11 kuopos jaunieji šauliai. Čia vyko šaulių veiklos pristatymas Jonavos Lietuvos pagrindinės mokyklos 7-10 klasių mokiniams. Yra taip, kad mūsų mokykloje šiuo metu mokosi du vaikinai, aštuntokai, tai yra Džiugas ir Rokas, kurie jau yra Šaulių sąjungoje. Ir jie atėjo ir nori skelbti žinią apie savo veiklą, ką jie daro, ir nori pritraukti savo draugų, bendraminčių į šią veiklą. Kaip suprantu, Lietuvos pagrindinė mokykla atvira įvairiausiams pasiūlymams, kad tik kuo labiau sudominti jaunimą užimtumų įvairiausių? Mes esame visom veiklom atviri visuomeniai ir mes priimam visas naujoves, visas veiklas ir šiuo metu tai yra aktuali veikla, savanorystė, tarnavimas Lietuvai, tai mes tiesiog maloniai sutikome priimti šiuos atstovus Lietuvos Šaulių sąjungos narius. Na labiau, kai dabar jau ir tarnyba beveik privaloma, taip išeina. Tai taip ir mes kviečiame, matys mūsų jau ne patys jauniausi, bet 7-10 klasių mokiniai ateisiu į šį susitikimą. Ar tilps visi bibliotekoje? Ateis tik tie, kurie labiausiai nori ir domisi. Pilietiškumo renginio tikslas – supažindinti jaunimą su jaunųjų šaulių veikla. Pristatyme dalyvavo rinktinės vadas atsargos majoras Žydrūnas Šadauskis, kuopos vadas Vydas Virbilis bei Jonavos jaunųjų šaulių skyrininkai. Jaunimą jį ugdome patriotinę dvasę, tai patriotinės ugdymas, fizinis aktyvumas, tame tarp ir supažindinimas su ginklais. Na, sakykit, o dalyvaujant savanoriškoje tokioje veikloje šaulių kuopoje, ar bus atsižvelgta, kai jau kviečiama bus į tarnybą privalomoje? Be abejonės bus atsižvelgiama ir jie turės pirmumą teisę eidami į tarnybą, kadangi šiuo metu tikrai yra konkurencija eiti į tarnybą ir mūsų vienas iš pagrindinių tikslų tai yra ugdyti patriotišką jaunimą ir kad jaunimas būtent rinktas į kario kelią sulaukęs pilnametystės ir noriu pasidžiaugti, kad labai daug jaunųjų šaulių sulaukė pilnametystės, įsijungė į kariuomenę,
stoja į savanoriškos krašto apsaugos savanorių pajėgas. Ir šiandieną mes atvykome iš Roklos mokomojo pulko, kuriame vyko savanorių priesaikos ceremonija ir kursų baigimo pažymėjimo teikimas. Ir sveikinome buvusius jaunuosius šaulius tapusiais kariais. Ar tik vienintelė mokykla Lietuvos pagrindinė, kurioje būsite, ar vyksite dar ir į kitas agituotą? Tai nėra tiesiog agitavimas, kaip minėjau, tai yra daugiau supažindinimas su šaulių ir jaunųjų šaulių veikla, bet mes lankomės labai daugelėje mokyklų ir sistemingai lankomės. Praėjusią savaitę lankėmės Kaišiadorių rajone, Kauno rajono mokyklose, tai tiesiog norime supažindyti jaunimą su šita veikla mūsų. Lietuvos Šaulių sąjungos uždavinys taikos metu – rengti Lietuvos Respublikos piliečius ginkluotam ir nesmurtiniam pilietiniui pasipriešinimui, padėti užtikrinti viešąjį saugumą, valia ir ginklus saugoti Lietuvos Respublikos nepriklausomybę ir jos vientisumą. Agresijos atveju – remti Lietuvos ginkluotasias pajėgas Lietuvos Šaulių sąjungos koviniais būreis, kitais pajėgumų vienetais, padėti užtikrinti viešosios tvarkos palaikymą, kritinės infrastruktūros objekto apsaugą, okupuotoje teritorijoje vykdyti ginkluotą ir nesmurtinį pilietinį pasipriešinimą, siekiant atgrasyti priešą, apginti Lietuvos Respublikos nepriklausomybę ir jos teritorijos vientisumą, užtikrinti piliečių saugumą. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Ruklos įgulos kapelionu ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjai Zekristui, mėlėjai televizijos žiūrovai, taigi Velykų šventės tęsiasi, nes iš tikrųjų bažnyčia švenčia Velykas tas 8 dienas kaip vieną ištisinę šventę ir todėl, ar tai būtų pirmadienis, tai yra antroji Velykų diena, ar dabar švenčiam jau Velykų 6 dieną, ar švesim ateinantį sekmadienį, tai yra 8 Velykų diena, bet jos visos švenčiamos kaip viena iškilminga, didelė, tikrai labai svarbi šventė ir vadinama tiesiog Velykos. Ir atvelykis antrasis Velykų sekmadienis jau žymi pabaigą. Tai yra 8 Velykų diena žymi to iškilmingo šventimo pabaigą. Na ir ką mums byloja šventasis raštas? Iš tikrųjų gyvenime mes visą laiką norime pasikeitimo, bet pasikeitimo kokio? Bijome pasikeitimui blogą, vengiame, nenorim jo, jis mums sukelia daug blogų minčių, bet koks net galimybė pasikeitimui blogą sukelia daug blogų minčių, nerimo, baimės, tuo tarpu norim pasikeitimo, kad viskas bus vis gerin, gerin ir gerin. Ir tam gerumui, jeigu mes paklausime, kokių nori ribų, kada turi tas gerumas pasibaigti, mes kiekvienas pasakytume, kad neturi būti gerumui ribų. Tai yra mūsų laimiai ribų būti negali. Tokia mūsų prigimtis, toks siekis, toks troškimas. Ir galbūt, jeigu tai pasvarščius, galėtume sakyti, na, tai yra iš pasakos ryties, kad laimiai, gerumui, tam tokiam kitėjimui į progresą nėra ribų, bet žmonė taip stengiasi gyventi, iš tikrųjų, kad vis tobuliau savo būti suformuoti, sukurti technologijas pažangesnės, mes sakom, pažanga, ne? Bet kažkaip retai kalbam apie dvasinę tikrąją pažangą, nors pamirštam, kad šitos visos technologinės pažangos neatspindi visiškai žmogaus dvasios stovio, neatspindi mūsų tarpusavio santykių, neatspindi mūsų šeimų santykių, anaip tol. Taigi, o bažnyčia, skelbdama Dievo žodį, perteikia būtent tai, kas yra patys svarbiausi dalykai. Ir kalba apie tikrą pasikeitimą, arba dar galim drąsiai pasakyti apie tikrąją pažangą, kuri veda ne kur kitur, nenukreipia nei kairę, nei dešinę, bet veda tiesiogiai į patį centrinį, pagrindinį mūsų tikslą, veda į tikrą santykį, nesibaigiantį santykį su Dievu, kuris mums užtikrina absoliučią laimę, iš kurios niekas negali iš mūsų atimti, iš kurios niekas negali nieko išplėšti, negali jos sumažinti. Tai yra tikra Dievo pažinimą į tą Dievą, kuris pats save padovanojo, pats save atskleidžia. Ir labai įdomu, kad tas kitėjimas jau dabar ir čia pasireiškia mūsų laikė, o koks tas mūsų laikas, tai yra bažnyčios laikas. Ir štai pašto darbuose mes ką skaitysim, girdėsim sekmadienį, besibaigiant Velykų laikui, bet Velykų šventimui besibaigiant. Sako, per apaštalų rankas darėsi žmonėse daug stebuklingų ženklų. Tai štai,
Mes kartais galvojam, kad kažkur tai stebuklai gal vyko, kažkada ne. Jeigu mes tikime tikrai Dievą, tikime bažnyčią, kad jinai tikrai yra šventosios dvasios buveinė, taip galėtume sakyti, arba šventosios dvasios pripildytų žmonių bendruomenė, tai tikrai tie stebuklai, prašant Jėzų arba Tėvo Jėzaus vardu, tikrai jie vyksta, tikrai jie keičia mūsų gyvenimą. Ir žiūrėkit, koks elgesys žmonių, sako, žmonės net į gatves nešdavo ligonius ir ten guldydavo ant neštųjų bei lovų, kad Petrui praeinant pro šalį bent jo šešėlis kristų ant gulinčiųjų. Įsivaizduot, koks tikinčio, įtikėjusio, pažinusio kristų žmogaus buvojimo poveikis aplinkai. Mes turėtume dar ir dar ir dar kartą perskaityti, čia yra pašto darbų penktasis skyrius. Koks poveikis, aiškiai, jeigu mes tikrai įtikim ir buvojom tikram santykyje su Dievu, tikram santykyje. Mes, aišku, galim pasakyti, čia Petras, apaštalų, pats svarbiausias, didžiausias, išrinktas, bet iš tikrųjų žinom, kad Petras kaip žmogus išliko toliau silpnas, nes tris kartus Jėzaus įsigynė, jis buvo apkupinas įvairiausių charakterio savybių, tai yra ir choleriškumo, ir karštumo, tokių savybių, kurios nebūtinai turi atstovauti tikrą šventumą. Taigi jis išliko iš tikrųjų tokių natūralių žmogumis su savo trūkumais ir štai įtikėjęs žmogus keičiasi pats ir aplinkui jį keičiasi tikrai gyvenimiška situacija. Tas yra labai svarbu, tam mums reikia užsifiksuoti ir jeigu mes tikim, kad Jėzau, tu tikrai prisikėlė ir mes esam prisikėlimo vaikai, tai ir bandykim gyventi kaip prisikėlimo vaikai, kad tikrai išpažinkim, šventoji dvasia, tu esi manyje. Tu keiti mano gyvenimą, tu esi pajėgi pakeisti mano gyvenimą. Jėzau, tu esi per savo dvasę pajėgus mane kitokį padaryti, negu toks, koks esu šiandien ir vedi pastoviai pažangos keliu. Ir štai, apie tai kalba štai ir Evangelija pagal Joną, ką sako, Jėzus pasirodė mokinių tarpe, esant durims uždarytams ir sako, ramybė jums. Ir ką jis toliau sako, kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Ir tai pasakys, jis kvėpė juos ir tarė, imkite šventą dvasę. Kam atleisite nuodėmės, tiems jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Taigi vėl bažnyčios laikė vyksta labai svarbus dalykas, tai yra žmogaus išlaisvinimas nuo nuodėmės. Iš nuodėmės, taip galim pasakyti. Iš tikrųjų, esam visiškai išlaisvinami čia ir dabar per bažnyčią, per apaštalinį jos tarnystę. Kitaip tariant, tikrai pasikeitė žmogaus situacija Kristui prisikėlus. Pasikeitė žmonijos situacija ir pasikeitė mūsų santykis su Dievu ir su amžinybe. Mes įgyjame ir jeigu norime, tai pastoviai galim tą laisvę atnaujinti. Jeigu kartais suklumpame, vėl tą laisvę atstatyti, galim vėl būti išlaisvinti. Ir to reikia tikrai būtinai mūsų visiems naudotis. Tai matote, kaip pasikeitė viskas iš tikrųjų ir keičiasi, bet kas yra problematiška, tai kad mes neretai nepripažįstam tos galimybės, tiesiog ją praleidžiam, kažkaip liktai Jėzus nebūtų gimęs, liktai Jėzus nebūtų kentėjęs ir prisikėlęs, kažkaip gyvenam taip, liktai visą tai būtų įvykę, bet mūsų nepaliečia, čia yra problema, o tai turi paliesti mūsų širdis, mūsų gyvenimus, mūsų kasdienybę, mūsų santykius, būtent priimant protu. Ir išpažįstant savo laikysinę, savo žodžiai, savo širdimi, savo pasirinkimai, savo tikėjimą. Na ir apreiškime šventajam apaštalui Jonui, vėlgi Jono liudijimas yra, Jonas gavo tikrą apreiškimą, gavo iš mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus ir ką tai reiškia, tik iš tikrųjų Jėzus patvirtina, kalba apie bažnyčios laiką, koks tas ypatingas laikas, kalba apie tai, kas yra ir kalba apie tai, kas dar turi įvykti. Ir apie išbandymus, bet svarbiausia, jis kalba apie galutinę tikinčiojo žmogaus pergalę su viešpačiu Jėzumi Kristumi. Ir štai ką jis sako Jėzus. Aš esu pirmasis ir paskutinysis ir gyvasis. Aš buvau numiręs, bet štai esu gyvas per amžių amžius ir turiu mirties ir mirusiųjų pasaulio raktus. Tai štai kur yra atsakymas į tikrąją mūsų pažangą, pažangos tą paiešką. Dieve, tikrai tu turi visą, kas reikalinga mūsų laimiai, tik tai duok mums tą suprasti ir to supratimo gyventi. Taigi Dieve palaimink mūsų visus ieškojimo ir atradimų kelyje. Amen. Na, o dabar sinoptikų pranešimai. Kokie orai mūsų laukia šį savaitgalį?
Savaitgėlį sulauksime sausesnių orų. Naktis bus šaltesnės, o dienos šiltesnės. Artimiausiamis savaitgėlio naktimis termometrai turėtų rodyti 0 laipsnių. Šeštadienio dieną sulauksime šilumos iki 9 laipsnių. Protarpiais pasirodys debesuotumas. Sekmadienį sušils dar labiau. Termometro stulpelis kils iki 12 laipsnių šilumos. Šiandien tiek dėkoju Jums už dėmesį. Linkiu gero, šilto, saulėto savaitgalio. Pasimatysime pirmadienį.